užduotis žymiai sudėtingesnė, nes gyvenamam name gali bet kur stalą pastatyti, bet sukišti į 25 tas 4 funkcijas yra žiauriai sudėtinga. Kaip galima gyventi tokiam plote, kiek galima tokiam plote gyventi, kaip jį racionaliai išnaudoti, kaip racionaliai suprojektuoti. Moduliniai pastatai, tai kai didesnis pastatas yra sudarytas iš mažesnių pastatų, iš modulių vadinsim, o jau jie yra padaryti ant rėminės, metalinės arba medinės konstrukcijos. Konkursui buvo pateikta 150 darbų. Dalyvavo dalyviai iš 88 pasaulio šalių. Mūsų konkurso komisiją sudarė 6 nariai. Pagrindiniai reikalavimai konkursui buvo sukurti modulinį pastatą, skirtą gyventi 2 žmonėms. Jis turėjo būti transportuojamas. Naudojamas plotas yra 25 kvadratiniai metrai. Jis turi būti neprijungtas prie jokių kitų komunikacinių tinklų išskyrus elektrą. Turi būti naudojamas ištisus metus. Ir skirtas žmogui atvažiuoti ir gyventi iki 2 savaičių visiškai neprijungus prie jokio tinklo. Kas man visai patiko, kad yra tarsi formuojama įpinta tokia trasa ir vartomas atrinimas. Pagrindiniai kriterijai, kuriais buvo vertinama, tai architektūrinis patrauklumas, ergonomiškumas, technologinis paprastumas bei unikalumas. Jeigu autoriai pastato erdvę prie namuko, tai reiškia, kad jie mėgaujasi to. Man atrodo, šitas konkursas yra labai įdomus, nes viena vertus gali atrodyti paprastas, studentiškas, kita vertus jame glūdi labai gilūs klausimai. Konkurse buvo nuspręsta įsteigti 3 prizinės vietas. Labai paprastas, lakoniškas, aiškus. Tai yra idėja, visiškai to tampa nebesvarbu. Šiaip pirmos vietos darbas yra labai paprastas savo architektūrinė forma. Visų pirma, turi sumanymą, idėją, ta idėja šmaikšti. Savo formą ir renka lietaus vandenį, tai tuo pačiu aprėpia ir, sakykime, inžinerinius sprendimus. Yra padarytas tik tai vienas gestas, patrauktas abi kraštinės, patemptas į viršų, sukuriant dinamišką pastato tūrį ir vien tik tas mažas gestas pakelti abi kraštinės, šoninės kraštinės aukštyn, sukuria visą architektūrinę ekspresiją. Sustoji, žiūri, atkreipti dėmesį. Nes čia kompromisas, kuris Dauguma mažo ploto praradimas kelių kvadratų, kurių ir taip yra tik keli. Yra taip skaudu. Yra modulinė sistema, kuri yra taip suprojektuota, kad pagal tą modulį galima išplanuoti labai įvairiais būdais. Estetiškas, fainas, sakyčiau, saugus variantas. Labai įdomus ir tikrai puikiai išmąstytas, sakykime, interjero sprendimas, labai lakoniškas ir tikrai tokį darbą galima realiai įgyvendinti. jo šiaip yra visai gerai idėja. Bet dar gražesnis pasidaro, kai matau tą pjūvį. Viena galbūt netgi sakyčiau, man originaliausia ir įdomiausia idėja. Mes dėl 3 vietos labai ilgai diskutavome. Iš tų 3 darbų pats originaliausias. Turi savyje tokį architektūrinį fokusą. Buvo atrastas vienu metu momentas, kad tūrį galima labai įdomiai perpjauti ir pradėti žaisti šiek tiek išeinant iš standartinių rėmų. Vienu atveju jisai atrodo kaip modulis, kurį mes įpratę matyti, bet tas architektūrinis fokusas suteikia galimybę jam tapti labai skulptūrišku. Tikrai labai įdomus santykis su gamta pasiekiamas per varstomas atitvaras ir iškišamas, sakykime, erdvę tiesiai, pateikiant tiesiai į lauką. Jame yra tam tikrų trūkumų, bet architektūrinė kokybė atsveria tos trūkumus, kuriuos jis turi. Konkurso eigoje mes pamatėme, kad vienas darbas išsiskyrė iš minios ir dėl to mes nusprendėme įsteigti garbingo paminėjimo tokią vietą. Davė mums ne projektą, klausimą. Verčia mąstyti apie procesą, netgi kaip autoriai matė tą konkursą, netgi galbūt tame ir yra įdomiausia dalis, kaip jie darė tą
projektą, kaip jie mąstė, kokiu keliu ėjo, kokį kelią atmetė, kokį atrado ir taip toliau ir panašiai. Ir vien tik tai už tai, kad tu dalyvaudamas ir darydamas modulinės sistemos gali galvoti apie žmogaus egzistenciją, priverčia mąstyti giliau, jis yra vertas paminėjimo. Tai buvo labai unikalus pats priėjimas, tai buvo labai teorinis ir tikrai verčiančias susimastyti darbas. Aš tai visų pirma labai norėčiau pasidžiaugti pačiu konkursu, jau jis vyksta ne pirmus metus. Kiekvienais metais mes turime diskusiją, labai ilgą diskusiją nuo dienos vidurio iki visai vėlaus vakaro. Ir ta diskusija, tiesą sakant, nenutrūksta, o tiek rezultatų paskelbimais netęsis ir toliau. Visais konkursais, kiek jau yra buvę, tie projektai tampa labai architektūriniai, labai poetiški ir gilūs. Tai labai malonu, kad šiais metais irgi yra labai poetiškų gilių darbų. Tai lauksim kitų metų.